Labas vakaras. Gera jungtis po truputėlį į kelionę į save TV su jumis, jau iš Lietuvos, iš visiškai kitos aplinkos ir gera jausti vienoje erdvėje, kuomet vėlgi mes renkamės iš labai skirtingų vietų, iš skirtingų erdvių, bet sveikintis vėl vienoje mūsų bendroje erdvėje. Bendroje erdvėje tai yra kelionė į save TV, kuri vyksta kiekvieną pirmadienį, kiekvieną pirmadienio vakarą, kada mes susitinkam per jūsų klausimus ir susitinkam per bendrą erdvę, kada mes galim pažiūrėti į gyvenimą, sakykime, iš didesnės apimties arba iš to kūrėjo centro. Kada mes gyvenimą yra labai daug požiūrių taškų, iš kurios vietos mes galim pažiūrėti į gyvenimą. Mes galime pažiūrėti į gyvenimą iš skriaudėjo pozicijos, iš aukos pozicijos, iš gelbėtojo pozicijos arba iš meilės pozicijos. Meilės pozicija tai ir yra ta pozicija, kuomet mes kuriame gyvenimą, ne per intencijas, ne per minčių keitimą, bet per būtį. Ir šiandieną apie tai mes ir pašnekėsim. Taigi, gera sveikinti su jumis, labas Jūratė, sveika Talia, sveika Alma, sveiki visi, kurie jungiatės čia ir dabar per mūsų socialinę mediją. Ir gera visada, gera iš jūsų girdėti klausimų, jeigu jūs norėsite paklausti eigos metu klausimo, rašykite komentaruose, jeigu aš pamatysiu, būtinai atsakysiu arba sekantį kartą susitinkant, visada kurkim tą erdvę turtingą ir pilną. Nes šiandieną turiu klausimą, kuris atkeliavo iš Jurgitos ir Jurgita dalinasi tokiu klausimu. Sveiki, aš tiesiog pavydžiu žmonėms, kurie yra atradę savo pašaukimą. Dirba savo darbą su aistra, mėgaujasi tuo, atskleidžia savo talentus ir įprasmina savo gyvenimą per veiklą. Mano klausimas būtų, kaip atrasti savo gyvenimo pašaukimą ir kaip nešvaistyti laiko, dirbant nemėgstamą darbą. Ačiū, Jurgita. Ačiū tau, Jurgita, už klausimą. Vėlgi, klausimas yra labai svarbus ir, aišku, labai aktualus, man atrodo, kiekvieno gyvenimo srityje, nebūtinai susiję ne tik su talentais ir ne tik su savo gyvenimo aistra, bet ir susiję su pavydu, nuo ko norėčiau ir pradėti. Pavydas, kas tai yra? Ir kas tai per emocija, kuri užvaldo kartais mūsų mintis ir mūsų širdį ir mes per tai negalime toliau spręsti galbūt labai svarbių klausimų savo gyvenime. Pavydas tai yra emocija, kuomet jums gali indikuoti viduje, kuomet jaučia tą jausmą, nuo jo nereikia bėgti, ant jo nereikia pykti to jausmo ir jo nereikia keisti. Pirmiausia, jį priimti ir paklausti. Kas yra informacija per šią emociją man? Ir ši informacija pirmiausia ateina tau, ko tu per kito žmogaus, žiūrėdama į kito žmogaus, sakykime, energetinį lauką arba gyvenimo realybę, kuri refleksuoja tau ir aktyvizuoja tavyje pavydą, kas tai yra? Tai vienas iš momentų, kur tu gali pažvelgti, kas yra tokio, ko tu sau neleidi ir kitas žmogus leidžia ir per tą pavyzdį tau sukyla pavydas. Per pavydą sukyla pyktis, taip? Ir kodėl mes jaučiame tas nemalonius jausmus, dažniausia projektuojame į kitą žmogų arba projektuojame į kitą situaciją ir nukreipiam į save. Bet vienas iš svarbiausių dalykų atkreipti dėmesį, jog pavydas yra portalas, pažiūrėti, kas vis dėl to, ko aš dar neleidau savo matyti, man rodo, ką aš galiu jau pamatyti. Ir pirmiausia, galiu pamatyti, ko aš neleidau savo iki šio laiko daryti, kas šiuo metu manyje akumuliuojasi kaip pyktis, kaip pavydas, kaip nepatogumas, kuris rodo man, ką aš galiu daryti. Vadinasi, ta situacija, tas žmogus, kuris tau kelia pavydą, šiuo metu, aš šiuo atveju, mylima Jurgita, pavydas yra žiūrinti kitus žmonės, kurie atradė savo veiklą, kurie mėgaujasi tuo arba kurie tai daro, sakykime, nešvaistydami savo laiko su malonumu, jie sukelia tau pavydą ir tu labai gražiai išreiški tą momentą, nes pripažįsti tą jausmą ne kaip svetimą, o kaip dalį žmogiškos emocijos, kuris gali būti portalas.
Labai dažnai mes žmonės, sakykime, jausmus suskirstome į gerus ir blogus jausmus ir štai save arba kitus baudžiame. Bet jeigu mes pažiūrėsime į jausmus kaip į kolekciją informacijos, kuri atneša mums galimybę su meile keisti per kūrybą, keisti savo gyvenimą. Vadinasi, jeigu mes grįšime ne į aukos poziciją, ne į skriaudėjo poziciją, ne į gelbėtojo poziciją, o į meilės poziciją, vadinasi, per meilę aš galiu priėmus pavydą, Jurgita, tavo atveju, pažiūrėti, ko aš iki šiol savo neleidau. Ir šiuo atveju mes grįžtame į tavo klausimą, tau kelia žmonės, pavydą, kurie daro tai, ką nori, kurie daro tai, kas jiems patinka ir kurie nešvaisto laiko. Vadinasi, iki šios dienos tavo pavydas, tavo emocija rodo pyktį savo, vadinasi, užspaustą nepasitenkinimą savimi, kad iki šiol neleidai ir nedavėjai laiko ir neturėjai galimybės pastudijuoti save ir pažinti save taip giliai, kol galiausiai išgirsi, kas vis dėlto tau patinka. Įsivaizduokite, mes visą gyvenimą nuo vaikystės buvom pumpuojami informacijos, kuo mes turime būti, kas apsimoka, kuo būti, kas yra naudinga, kas nėra naudinga, ką mes galim daryti, ko negalim daryti. Ir tiek daug informacijos buvo sudėta į mūsų galvelės, kad galiausiai mes pamiršome, kas mes esam ir ko mes atėjome ir ką mes atėjome daryti. Ir nepamirškime, kad kiekvienas turi savo rolę. Ir nei viena rolė nėra nei geresnė, nei blogesnė. Nei labiau svarbi, nei mažiau svarbi. Kiekviena rolė užpildo, jeigu mes atitrauksime savo dėmesį iš mažo susitapatinimo pasaulio, kad aš galbūt nesvarbioje rolėje, o mano kaimynas arba draugas labai svarbioje rolėje ir daro tai ir tai, o aš darau tik tai tai. Jeigu mes ištrauksime visą dėmesį ir pakelsime savo suvokimą, kad kiekviena siela, kiekvienas žmogus yra čia dėl specifinio momento sudėti vieną didelį puzlą iš labai skirtingų dalelių ir tas puzlas vadinasi vienas, tas puzlas vadinasi dieviška kūryba, visata, pasaulis, kosmosa, galaktika, kaip toli mes galim suvokti tą dalyką. Ir vėl grįžti į save ir suvokti, kad tik tai kelionė į save, vėlgi kelionė į save tai ir yra tavo gyvenimas. Kelionė ne nuo savęs, ką gyvenimas mums diktuoja. Eik, bėk, kur, konkuruok, įrodyk, parodyk, pasiek, uždirbk, pirk, numirk, taip. Bet kelionė į save, kas aš, kodėl aš čia, kas man patinka ir kodėl man tai patinka, kas man kelia pyktį, kas man kelia nepasitenkinimą, kas man kelia pavydą. Ir kodėl aš to pavydo negaliu pamilti, arba kodėl aš jį negaliu pažiūrėti kaip informaciją, o skriausti save arba pykti ant savęs arba ant kitų. Vadinasi, kada mes pradedame žiūrėti per meilę, mes pradedame kurti. Mes pradedame priimti visus jausmus, visą jausmų spektrą, nevertinant jo per, reiškia, per sąmonės prizmę gerai blogai, kas yra tiesiog daugialypė realybė, kurie yra plius ir minus, juoda ir balta. Ir mes perkeliam save į kūrėją, kur juoda ir balta yra taip pat svarbu tam, kad galėtume suvokti ir patirti save per gerai ir blogai, kas aš esu. Vadinasi, per tavo patinka ir nepatinka, mylima Jurgita, tai, kas tau labai nepatinka, tu pradedi žinoti, ko tikrai nenori. Nes ne visada mes žinome, ko iš tikrųjų norime. Kodėl? Todėl, kad mūsų jausmai, mūsų talentai buvo užblokuoti per momentus, kuriuos mes nuo mažų dienų turėjom daryti, nes mum liepė, nes į mus projektavo, nes mum buvo pasakyta. Taip? Ir aišku, su tuo momentu mes pamirštame, kaip atskirti, kas gerai, kas blogai, kaip atskirti, kas man patinka, kas nepatinka. Vadinasi, visos neigiamos emocijos, kurios tau kelia pyktį, nepasitenkinimą, pavydą, yra tai, ko tu tikrai nenori. Tai, kas tikrai tau nepatinka ir tai, kas tikrai nėra tavo pašaukimas. Taip? Vadinasi, mes atsirinkinėdami pelus nuo grūdų galime pradėti nuo to, ko tikrai aš nenoriu, kas tikrai man jau nepatinka, ką aš jau tikrai išbandžiau ir ką aš jaučiu, kad tai nesikumuliuoja mano energijos lygis, o atvirkščiai, aš prarandinėjau savo energiją. Taip, kaip Jurgita, tu ir paminėjai, kaip nešvaistyti savo energijos ir laiko ir pradėti kurti tai, kas man patinka. Vadinasi, atsirinkimo prasme jūs pradedate analizuoti save. Kiekvienas žmogus turi
galimybę ir yra sukurta šitam gyvenime pažinti save. Nes tik pažinus save, tu gali pažinti gyvenimą. Niekas tave labiau nesupažindins, jokios kelionės, joki gidai, joki vedliai, kaip tu pati save. Dėl to mes, kaip sakykime, mūsų pačių kelias, kaip visa naubijų bendruomenė ir filosofija, yra palydėti kiekvieną žmogų, kuris nusprendė pažinti save, į pažinimą savęs. Ir pažinimas savęs prasideda per mažus dalykus, kaip ir šio pirmadienio klausimas, į kurį dar kartą noriu pakviesti jūs pažiūrėti per šią savaitę, per atsirinkimo prizmę. Kas man patinka, kaip man sužinoti, kas yra mano talentas, per įsižiūrėjimą ir įsigilinimą, kas jau man nepatinka. Jeigu man nepatinka šitas darbas, kurį aš darau, išsirašau, kas jame man nepatinka. Jei man nepatinka įpročiai, kuriuos aš dar darau, išsirašau, kas juose man nepatinka. Jei man nepatinka, kaip aš leidžiu laiką, išsirašau, kas man nepatinka, kaip aš leidžiu laiką. Žodžiu, visus dalykus, kuriuos jau jūs išbandėte, nevenkite jų, neištrinkite jų, nebėkite nuo jų. Pirmiausia, priimkim juos su meile. Nes tu, jeigu esi kūrėja ir kūrėjas, arba bent jau nori toje pozicijoje atsirasti, vadinasi, pirmiausia, teks priimti tai, ką turi. Teks priimti tai, kas tu esi šiai dienai, tam, kad galėtum pakeisti. Nes nuo to, ko mes bėgame, mūsų vejasi. Ir to, ko mes ieškome, mūsų ieško. Vadinasi, yra dvi pusės ir jos visada susijungia per ką? Per priėmimą, per suvokimą, jog aš ir esu tai, ko nenori matyti, aš ir esu tai, ko aš ieškau ir siekiu. Vadinasi, šios dvi pusės, kurios nesuvokamos protu, nes mes bandom pasverti, pamatuoti, apsimokėti ir suvokti, bet pradėti tiesiog patirti save per neigiamus momentus, kuriuos jau esi patyręs ir pradėti žiūrėti, kas tau akumuliuoja energiją? Kokios svajonės arba koks dėmesys tave pritraukinėja prie momentų, kur sakytum, ah, mano širdis atsidaro, kaip gera man matyti, kaip mano draugė daro tai, arba net nepažįstamas žmogus, kuria tai ir man kelia pavydą. Galbūt tas pavydas tau sako, būtent tai tu man neleidi daryti, ko aš iš tikrųjų labai noriu. Ir tai yra nepasitenkinimas tavo viduje santykėje su savimi, kuris buvo dar nepamatytas ir jisai auga į pyktį ant savęs, projektuojant į kitą arba į gyvenimo realybę, bet iš tikrųjų, jeigu mes prieisime su meile į save ir pažinsime tą neigiamą emociją taps informacija, portalu, pirmiausia, priimti save ten, kur esu, vėliau atleisti tai, ką dariau prieš tai, vadinasi, keisti savo įpročius ir trečias momentas, pradėti kvestionuoti, kas man patiktų kitaip, negu dariau iki šiol. Ir po truputėlį pradėti integruoti naujas idėjas ir naujus momentus. Taip? Bandytis. Vadinasi, švaistimas laiko pradeda fokusuotis į bandymą. Laiko investicija į bandymą pažinti save per kitas prizmes. Jeigu tu kuri gyvenimą, ir jeigu tu pieši savo gyvenimo paveikslą, teks tau išbandyti spalvas, teks tau derinti kitus derinius, tol, kol tu priprasi ir pamatysi, kas tau teisinga ir kas ne, ką tu nori pervežti ir ko ne. Taigi, perrašymas įpročių yra svarbu, pirmiausia, pamatymas jų, priėmimas jų, neteisimas, atleidimas sau, neutralizavimas, tvarkoje su tai, kas esu ir jau to pakanka. Ir su visu tuo, ką aš jau sukūriau, aš pradedu keisti savo įpročius. Nereiškia, kad tiesiai į dešimtuką galbūt bandysi tol, kol atrasi, būtent šitą emociją, būtent šitą veiklą, būtent šitie žmonės man suteikia energijos gausos, man suteikia savasties jausmo ir man suteikia savęs pažinimo per absoliučiai kitą prizmę. Tai ir yra kelionė. Kelionė tai nėra vienas išovimas į dešimtuką. Kelionė ir yra pažinimas save per visą spektrą. Puokštę emocijų nuo neigiamų iki aukščiausių teigiamų. Ir vienintelis centras, kuris gali būti, tai tu, kaip kūrėjas per meilės centrą. Jeigu nebus atjautos meilės sau,
aišku, jos nebus ir kitiems. Jei nebus suvokimo, kad kelionė yra svarbiausias procesas, aišku, nebus ir kantrybės tai kelioniai patirti savo gyvenime. Mes ieškosim tik tikslų ir ieškosim tik pasiekimų ir tik rezultatų. Ir gyvenimas gali būti labai kartus, labai sudėtingas ir su daug iššūkių. Tad pasirinkimas, iš kurio kampo jūs kuriat savo gyvenimo piešinį, gali atnešti absoliučiai kitas vidinės ir išorinės patirtis bei rezultatus. Tad jeigu tu esi tas ir ta, kuris kuria ir nori išlaikyti kiek galima daugiau meilės centrą, meilės centra tai nėra ta meilė, kur užsidedam rožinius akinius. Meilė tai yra atjauta, atleidimas ir suvokimas ir matymas realybės, kokia yra, be jokio prieskonio teisimo ir smerkimo nei savęs, nei kito. Bet tuo pačiu labai aktyvus veiksmas transformuojant ir išaugant, peraugant savo asmenybės kevalą, kad aš toks esu, aš tokia esu ir nieko čia nepadarysi, arba gyvenimas toks yra, arba žmonės tokie yra. Keitimas požiūrio tai ir yra tavo didžiausia laisvė. Mes norime keisti kitus, mes norime keisti pasaulį, mes norime keisti save, bet pirmiausia, mes turime pakeisti požiūrį į tai, į ką mes žiūrime. Požiūrį per meilę, per absoliučią laimę, meilę ir laisvę, kad aš renkuosi šitą požiūrį ir per šitą požiūrį aš galiu transformuoti savo asmenybę, savo įpročius, savo genetinį paveldėjimą, savo požiūrį į šalį, savo požiūrį į savo talentus, savo požiūrį tai, kas man patinka ar nepatinka, tai, kas man sekasi ir ne, į tai, ko aš norėčiau, kad man sektųsi, į tai, kas norėčiau, kad man patiktų. Ir tai, kas man nepatinka per transformaciją ir priėmimą, jog turiu tai, ką turiu, ir tam, kad jo neturėčiau, pirmiausia, noriu priimti, susitaikyti su tuo, kas esu, ir tik toliau judėti per kantrybę ir transformaciją savęs į tai, kur norėčiau eiti. Tad visa šita kelionė yra ne tik kalbos, yra absoliučiai pasverta, apčiopiama praktika, kuri turi didžiulį darbą su, sakykime, tavo sąmonė, pasąmonė ir nesąmonės gale. Tai nesąmonės gale tai yra didžiausia duombazė visos tavo sielos informacijos, su kuria mes dirbame mūsų kelionė į save mokymuose. Aišku, dirbame su savo pasąmonė, tai visais įrašais, kurie yra palikti mūsų vaikystėje ir mūsų genetinė medžia, medija. Ir mūsų sąmonė, tai yra tai, kas veikia ir kas kalba su mumis kiekvieną dieną. Visas šitas, sakykime, daugia dimensinis gyvenimas, kuris susijęs su tavimi kaip kūrėju, tai yra tavo esybė, kuri niekada nekinta, tai yra ta amžina meilė, kuri visada yra tavyje. Ir tam, kad ją pažinti, mes vadiname visą šį procesą kelionė į save, kuri būtent vyks Lietuvoje jau rugpjūčio 22-25 dienomis, taip? 23-27 dienomis Laumžirgių žemėje ir į ją dar liko lygiai 5 vietos prisijungti, todėl mes labai džiaugiamės galim pakviesti, nes tai yra ne tik kad pirma pakopa, tai yra atviros durys prisijungti toms, kurios yra jau buvę ne vieną kartą ir toms, kurios yra nebuvę dar su mumis šitoje kelionėje, nes tai nėra per anksti ar per vėlai, tai yra kelionė, kuomet išgirsta tavo sielą ir žino, kad yra pats tinkamiausias laikas, nes gyvenimas ir yra tam, kad mes galėtume akceleruoti savo sielos evoliuciją. Na, jeigu mes norime patirti, ne tik girdėti tą, ką mes čia kalbame kiekvieną pirmadienį, bet patirti apčiuopiamai bendruomeniai, ką reiškia aukštos vibracijos, ką reiškia sielos evoliucija, ką reiškia nešvaistyti energiją, o kaupti ją per visiškai be pastangų erdvę, kuomet tiesiog gera susijungti ir patirti save, mes norim pakviesti jūs į tokią vidinę ir išorinę laboratoriją, kurią mes pavadinom Naujo pasaulio vakarėlis. Būtent šį ketvirtadienį į Lietuvą atvyksta iš salos, iš Ibicos salos, Mirage Night, tai yra vieno iš labiausiai ir sparčiausiai augančių soma kvepavimo instrukcijos ir tikrai gilios praktikos įkūrėjas Mirage Naik, kuris yra ne tik
ne tik nuostabus praktikas kvėpavimo, bet ir tuo pačiu fantastiškas menininkas ir muzikos kūrėjas, su kuriuo mes susitiksim šį ketvirtadienį Laumžirgių žemėje ir kvėpuosime, patirsime, kas yra aukštos vibracijos sąmonės būsenos ir pasileisime ir pasinersime į absoliučiai atvirą laisvės ir meilės būseną, kuri yra vadinama gyvenimo kūrėjo pozicija. Būtent čia patirsi už proto ribų, kas gali būti tavo gyvenime kaip aukščiausia laiko juosta. Tad jeigu dar nesi sugalvojęs ar sugalvojusi prisijungti, siunčiame tau linkėjimus ir sakome, kad liko vos keletą vietų prisijungti tau su savo antraja puse, pasikviesti savo draugus ir žino, kad yra kviečiami tiek vyrai, tiek moterys prisijungti prie šitos patirties ir patirti kažką daugiau negu protas, asmenybė, įpročiai, kultūra gali tau padiktuoti. Pasinaudokit šią progą ir susitikime visi kartu Laumžirgių žemėj jau rugpjūčio 4 dieną, šį ketvirtadienį patirti naujo pasaulio vakarėlį, naujo pasaulio ritmą per save. Tad sakau, gero vakaro, gražios savaitės, rugpjūtis gali atnešti mums dar daug naujų surprizų, laukite iš mūsų informacijos ir susitinkame jau šį ketvirtadienį arba rugpjūčio gale kelionį į save mokymuose. Su šiltais linkėjimais jau iš Lietuvos apkabinu visus ir visa mūsų komanda siunčia šilčiausius linkėjimus ir pačios gražiausios savaitės nuo šio pirmadienio ir visada. Iki.